Turime dar vieną sankabėlę iš dar vieno nelaimingo kostumerio, iš to sankabų specialisto Vilniuje, labai įžymiojo, kurį dėl kažkokių priežasčių visi rekomenduoja, nors jisai daro šrotą. Tiesiog belė padaro ir kas bus, tas bus. Tai žodžiu, išsimatuosim Jorža vėl ir pažiūrėsim, ant kiek čia jisai prašovė. Tiksliau sakant, jisai net nesustato įvaržos, nesugeba ir nesupranta, kaip ją pastatyti. Tai yra senas diskelis, perkaitintas. Čia yra tada diskatorius, tada čia yra naujas perknydytas diskelis, kur padarė specialistas ir nutekintas smagratas ir diskatorius. Tai irgi pažiūrėsim tą plokštumą. Nu, ten aišku, nieko stebuklingo, tai turbūt sugebėjo tą padaryti, bet svarbiausia yra įvarža, kokia yra optimali šitam diskatoriui. Tai kažkada buvau rodęs, bet matyt sankabų specialistai nedažiūrėjo, tai dar kartą parodysiu, kaip pamatuot primityviai sankabos įvaržą, jeigu neturi tam įrankių ir smegenų. Nu, smegenų reikia turėti, aišku, nes, kaip matom, be smegenų nepasidaro. Tai turim čia presą, turim šitą skardelę, nes mano preso šita plokštuma biškį yra kreiva. Tai šitą skardelį elementariai kompensuoja kreivumą, bet čia ir taip ar taip veiktų, tik tai, kad kai spaudi plunksnos netolygiai, matosi jos krypsta ir tiesiog pagal tą vaizdą supratau, kad biškį yra plokštuma čia nelygi. Na ir taip, tada mums reikės mikrometro. Jeigu kas turit fancy kažkokį tai spaudimo matuoklį, suspaudimo kažkokį gaidį, tai tada labai jūs esat kieti, aš neturiu, tai naudoju tiesiog mikrometrą tarp apačios ir pado preso, kad pamatuot preso pačio deformaciją, kiek jisai išlinksta. Ir pagal tai matosi jėga, kur priešinasi diskatorius ir reiškia, kiek jisai jėgos atiduoda. Mes norim tos vietos, kur tos jėgos yra daugiausiai, tai reiškia labiausiai prispaus diskelį ir bus stipriausia sankaba. Nes diskatorius jisai iš pradžių, nu, kol nesuspaustas, aišku, kad jisai nieko nekimba, nespaudžia. Toliau, kai spaudžiam, spaudimas didėja, didėja ir kažkurio metu jisai vėl pradeda silpnėti, kai toliau mes spaudžiam. Tai čia, kaip ir matysim, toje mano skaliai mikrometro ir jo. Tai pasiimam diskatorių. Ir jį reikia atremti į šitą išorinę dalį, reiškia, kad ne į plunksnas kažkur remtus, bet į šitą tiesiog. Tai čia tuos turim du padukus, tai vienas gausis šitaip užsidės, kitas iš kitos pusės, nu tiesiog taip pasiguldys. Pasiguldom, žiūrim, kad nebūtų kažkaip tais, nu, nekliudytų plunksnų, maždaug centrą, paskui centrą pasitikslinsim, tada šitą, aišku, pasikišam mano korekcinį dalyką. Korekcinę skardelę. Tada reikia kažko tai iš čia, kad galėtumėm spausti tą plautą, kur sankaba trinasi, kur diskelis trinasi. Aš čia turiu tokį BMW M20 krabo, supranti, alkūninio škyvą, tą demferį priekinį, kuris puikiai tinka šitiem dalykam. Bam, išcentruojam. Čia pasižiūrim biškį, reik paslinkti. Tada kažką dedam čia į centrą, kad spausti. Turim čia tokią vat apravkių kolekciją. Tai mes čia labai kieti esam ir dar į tarpą dar kažką mes galim. Čia dar biškį reikia pacentruoti. Ir jeigu spaudžiam ir iš apačio žiūrint plunksnos vėlgi netolygiai jos, reiškia, riečiasi, kažkuri pusė ar galas kažkuris labiau, tai irgi galima biškį pastumti visą šitą reikalą, kad nebūtų jisai centre, nespaustų centre, o biškį šone. Tai, nu, tam šone, kur reikia labiau paspausti ir taip. Gausis tada geresnį tą kalibraciją, galima sakyti. Tai iš pradžių galim dabar tą ir pažiūrėti. Paspausti ir pažiūrėti, ar plunksnos to lygiai riečiasi ar ne. Na ir kai spaudžiam. Matom, kad visai to lygiai. Pakankamai tikrai to lygiai. Tai ok. Ir dabar viso matavimo metu šito diskatoriaus mes nejudinam. Ir dar ką dabar tik pajaučiau, ką tik spausdamas, tai kad aš jau praėjau tą ribą, kur jisai labiausiai spaudžia. Tiesiog labai greitai, labai yra ta aiškiai jautri riba, kur diskatorius praranda tiksliau savo jėgą. Tai labai lengva pramazinti. Ir žodžiu, jo, tai čia ir matysim lygiai tą patį mes, kai darysim tuos spaudimus. Galbūt iš arčiau galim čia pasižiūrėti. Na ir ką, dabar nusistatom čia nuliuką. Ir žiūrim, kaip deformuosis mūsų presas. Deformuojasi, stiprėja ta jėga, reiškia. Stiprėja.
Ir ties čia jau kaip ir sustojo. Tai dabar toliau spausiu ir turi pradėti krist. Jau dar biškį kilstelėjo, dar laikosi. Ir čia jau krenta. Nu gerai, gal nėra taip jau baisiai jautru. Nu, principė žodžiu, nieko čia nesiskiria nuo bet kokio kito diskatoriaus. Šitaip mes matuosim. Tai čia dabar pirmas matavimas, kad išvest tą formulę, kiek mūsų yra optimali įvarža, tas suspaudimas milimetrais. Tai turim pasimti slankmatį ir matuot, nu, aš matuoju tris vietas skirtingas, nes tiesiog nėra idealiai, kad visos vienodo atstumo, nėra idealiai, kad visai spaudžiasi ten vienodų spaudimų, tai tiesiog, kad nebūtų paklaidos, išvedam paskui vidurkį. Tai trys taškai, ten tarkim, kas trys varžtai. Ši čia, čia vienas, ir tada kitas čia turbūt gaunas, jo, simetriškai. Tai reiškia, nuo šitos plokštumos, kur spaudžia diskelį, iki tos plokštumos, kur yra varžtas, prisukimo vieta, reiškia plokštuma, kur prisiglaudžia prie smagračio. Na ir čia toksai triky dalykas vyks dabar, kurį atkartot reikia tiesiog kantrybės ir kruopštumo. Vėlgi, belė koks speckelis, tas, kur knėdijo diskelį sankabos, greičiausiai nesugebėtų tokio matavimo atlikti. Bet reikia įsitikinti, kad čia tiesiai laikom tą slankmatį. Aišku, yra greičiausiai įrankių ir patogesnių šitam matavimui. Bet jo, reikia įsitikinti, kad jis tiesiai, niekur nepakrypęs. Ir tada best šitą bubuką, kad jis reiškia išlystų ir atsiremtų į šitą plokštumą. Tada reiškia tą matavimą nusiemam, užsirašom į lapuką, tiesiog pirmas taškas, antras taškas ir ketvirtas. Ir reiškia, mes turim bazę be jokio spaudimo. Čia dabar atleistas yra presas. Ir nuo tos bazės paskui skaičiuosim optimalią įvaržą. Tai susimatuojam dabar, tai sumatavau ir kažkaip tai net keistai visur yra identiškai tiek pat 6,9. Tai tiesiog mums paprastina matavimą. Galbūt dėl to, kad tekinta ir kažkokiu būdu mūsų peckelis sankabų specialistas sugebėjo lygiai nutekint, kad net sutaptų su tuo įsvarštais prisukimais. Nu, anyway, nieko nekeičia žodžiu. Statom į nuliuką. Dabar spausim iki tol, kol sustos tilt rodiklį. Jau sustojo, bet piškį gali būti, kad pražiopsojau, tai grįžtam atgal. Spaudžiam toliau. Op, ties čia maždaug. Reiškia, ties čia yra pasiektas maksimum užspaudimas. Pasimatuojam. Tai, kad maksimum užspaudimas pasiektas, nereiškia, kad čia geriausia vieta, nes dylant diskeliui bent truputį jis padils ir iš karto silpnės užspaudimas. Tai čia yra toks, kaip sakykime, minimali įvarža, su kuria dar būtų kaip ir okei. Plus kitas dalykas, čia priveržiant šitais varžtais, kažkiek deformuojasi pats diskatorius ir ta įvarža gali būti mažesnė, negu aš dabar matuoju. Tai vėlgi, šiek tiek reikia užmest nuo šito minimalaus, bet kokiu atveju imam šitą kaip minimalų ir paskui imsim antrą. Taip, sekantis dabar mūsų matavimas bus tada, kai rodikliai pradės krist žemyn. Tai reiškia, čia bus maksimali įvarža, nuo kurios daugiau didinant įvaržą, viskas tik tai blogėja. Tai kitaip sakant, irgi nėra gerai, nes pašilus, sakykim, sankabai vėlgi negerai ten ir panašiai dalykai. Tai vat mum reikia to viduriuko ir paskui mes jį ir apskaičiuosim. Iš naujo, nes čia iš tikrųjų labai nedidelis tarpelis tas buvo. Čia jau pradeda krist. Pasimatuojam. Ir beje, po šito pamatavimo dar kartą permatuosiu, kad tikrai nepramazinau kažko ir nenumatavau negerai. Ir tada tik tai darysim skaičiavimą. Tai viskas. Išmatavom, permatavau idealiai, tas pats gaunasi, tai žodžiu, tikslus numatavimas. Ir dabar apskaičiuosim. Beje, kaip jau mano auskariukas. Tai va, turim skaičius. Čia reiškia, yra viršui visiškai be spaudimų, trys taškai, visiškai vienodai. Antras matavimas yra minimaliai, tai reiškia, ties ten, kur sustoja rodiklį
ten, kur sustoja stiprumas jau diskatoriaus. Tai tiek milimetrų ties matavimo vieta. Ir maksimaliai tai ten, kur rodiklyje pradeda jau truputį leisti žemyn. Tai toks matavimas. Tai toliau, ką aš darau, sudedu šitus tris skaičius ir padalinu iš trijų, kad tiesiog būtų tas vidurkis. Bet aišku, šiuo metu, kai matom, čia nėra ką sudėti ir dalinęs tas pats. Tai man tik tai lengviau, bet dažniausiai būna išsibarstę. Tai susirandi tą vidurkį, tada susirandi šį čia vidurkį, minimalaus, maksimalaus vidurkį, ir turim tuos tris skaičius vidurkius, ir tada iš šito be užspaudimo atimam, tarkim, minimalų, gaunant tada, kiek gaunasi minimali diskatoriaus įvarža, nuo kurios jau pradeda mažėti, kai įvarža mažėja, ir maksimali įvarža, nuo kurios jau pradeda mažėti, kai didėja įvarža. Tai reiškia, mes turim šiaip tikrai nedidelį tarpelį, tarp 2 ir 2,6, tik 0,5 mm. Šitas žodis diskatoriaus tikrai šiaip jautrus yra dilimui diskelio ir, aišku, išstatymo. Ir kaip ir sakiau, 2 mm nėra gerai, 2,6 irgi nėra gerai. Aišku, 2,6 gali būti, kad vat, kokį 2,5 bus mum optimalu. Nu, čia praktiškai jau kaip ir galiu aš taip sakyti, kad bus 2,5 optimalu. Ta labiau viršutinė dalis, viršutinis skaičius, ne visai, bet žodžiu beveik, už tai, kad yra toks dalykas kaip diskatoriaus deformacija, kai mes jį prisukam, įvarža būna mažesnė negu kad išmatavus prieš priveržiant. Kitas dalykas pats diskelis. Irgi, aišku, priklauso koks diskelis, bet va čia mes turim tokį, kuris turi tarptų, reiškia, trinties diskelių yra tokia kaip alia spiruoklė, nu, tiesiog tokie dalykėliai, kur kai gauna spaudimo, diskelis šiek tiek suplonėja, tai čia yra, kad švelnesnis būtų sukabinimas sankabos. Ir šitą dalyką irgi reikia turėti galvoj, kad čia yra 0,1 mm bent jau. Tai reiškia, kai mes matuosim dabar, vat, kokia čia yra įvarža, tai mes turim atmest tą 0,1 ar 0,2 mm. Arba tiesiog įskaičiuot į tą galutinę įvaržą, kurią norim daryti. Tai už tai aš tai primetu, kad mes darysim greičiausiai 2,5 mm. Bus ta maksimali įvarža ir dylant diskeliui dar kurį laiką išlaikys maksimalią, reiškia, įvaržą. Tai žodžiu, įdomiausias momentas pamatuot, kokia yra dabar įvarža po sankabų specialisto darbo. Tai žiūrim, ką turim. Simetam tą, simetam aną. Na ir pasimatuojam. Irgi matuosim tris taškus dėl tos pačios paklaidos. Bet kokiu atveju, pirmas matavimas jau sudarys idėją, ar čia veiksmingas veikiantis dalykas buvo ar ne. Tai optimaliai varžo 2,5 mm, sakiau, ne? O čia mes turim 4,4 mm. Tai čia tas pats, kaip su ranka prispausčiau tą diskelį. Ta prasme, wow, čia vien iš akies žiūrint, jau tie seniai, kur iš akies daro sankabas, jau turėtų suprast, kad čia negerai kažkas greičiausiai. Aišku, kiekvienas diskatorius turi skirtingą įvaržą tą maksimalę. Na žodžiu, kai darai visą gyvenimą sankabas, jau gali ir daugiau, jau kažką gali ir geriau padaryti negu šūdą. Tai jo, nusėmam žodžiu tris vietas dabar tvarkingai. Išsivedam vidurkį ir žinosim, kokios torio šaibos reikės čia. Nes šiuo atveju, jeigu yra per didelį įvaržą, mes ją galim paprastai sumažinti tiesiog kišant čia šaibas. Jeigu būtų per maža įvarža, tai tada jau neįmanoma apsieit be tekinimo, arba nebent kitą diskatorių ieškotis, kuris ten gal geriau kažką darytų. Bet tada reikėtų šitą plokštumą tekinti. Čia, kur reiškia glaudžiasi diskatorius, tai reiškia čia nutekinus, tiesiog padidėtų čia tarpas. Tai jo, žodžiu, smagus dalykai, tiek ir norėjau. Linkėjimai sankabų visiems specialistam. Ir galit kreiptis, kas susiduria su tokia pačia problema po sankabos tvarkymo, ten stiprinimo ar panašių šūdų. Tai sustatysim tą sėkmistą įvaržą, čia vaikų žaidimai yra. Ir pasipysdavosim iš to, kas darė. Na ir galutinis dalykas, tai reikia šaibos 2,1 mm storio. Žodžiu, bandom kažką surasti. Tai ką, turim kažką įdomiau. Lincoln Continental 47 metų atrodo. Toks vat modeliukas. V12 varikliuksas. Visi reikaliukai.
greičiausiai kokia 20 litrų ir 3 kW, bet vis tiek garsui neturėtų trukdyti susidaryti. Saloniukas čia toks vat, visai fainas, kažkas kaip ir čia atrestauruota, nepilnai. Tai esmė žodžiu, kad jisai neužsikuria, mūsų misija yra jį užkurt. Ir kaip sakė, tai nėra kibirkšties, tai čia turim tokį mandrą skriejiko dalyką. Ten vat smagus dalykai visokiai pralekia, vat skriejikai du. Skirsto kibirkštį, dedasi čia viršaus rytį tokia dvigubo veikimo, tiksliau dvigubo jinai galima sakyti dvi rytės viename. Vaidukai čia tokie supuvę, neaišku kaip jiems seksis kibirkštį skirstyti, bet pradžią reikia išsiaiškinti ar ją iš viso paduoda. Na tai taip, dabar galimai imsim šitą dalyką lauk, kad pasičekint ar veikia kontaktai tie visi, sureguliuot galbūt tarpus ir panašiai. Taigi pastudijavom šitą uždegimo rytę, čia tiksliau sakant yra dvi uždegimo rytės viename. Ir čia, nu tai aišku veikimas kaip ir paprastos senos uždegimo rytės. Pastudijavom čia kur kas jungiasi, tai čia eina pliusas į vieną rytę. Tai iš pradžių vieną pasibandom, paskui bandysim kitą. Čia išeina kibirkštis iš vienos ir iš kitos rytės. Čia yra sužadinimas, taip sakant, tie kontaktai, kurie suliečia su minusu. Tai čia šausim tada taip, va tokį dalyką. Kadangi kibirkštis šauna į minusą, tai čia minusas ir čia minusas. Tiesiog, kad matytųsi, kur eina kibirkštis. Na ir tada pasijungia minusas dar iš akumo tiesiai į šitą laiduką kondensatorius. Tai taip, čia pajungta viskas. Ir dabar, skirkinant šitą vietą į minusą, mes turim matyti kibirkštėlę. Tai kaip matom, šitą pusę veikia rytis, pasibandom dar kitą pusę. Persijungti reikia ir pliusą viską, nes čia tiesiog antra rytį. Turėtų dabar jau šaudyti iš apatinio, nes prieš tai iš viršutinio šito buvo. Taip, viskas veikia, viskas ledas. Tai reiškia, mūsų rytį pilnai veikianti yra ir reikia žiūrėti dabar kitus dalykus. Tai skriejiko kontaktai turbūt pagrindė reikia žiūrėti, ar jie paduoda tą minusą šį čia, nes čia yra tas pagrindinis, sakykim, dalykas. Aišku, ar ateina čia pliusas, bet čia tiesiog pasitikrinti paprasti dalykai, ar ateina čia pliusas, tada čia tiesiog yra prisukta į minusą, tai irgi jis niekur kitaip negali būti. Ir lieka realiai vienintelis dalykas, tai ar minusą paduoda per šitus kontaktus. Nu, per tuos kontaktus, kurie spaudosi ten ir turi aktyvuoti kibirkštį, skrieji ko tam dalyke. Tai eisim dabar turbūt tą žiūrėti, kaip tie kontaktai veikia. Galbūt iš tikrųjų išsimsim visą tą makrabę ir čia atsinešim, kad būtų patogiau, nes ant mašinos, aišku. Na, tai turim visą skrieji ko dalyką, čia viskas sujungtų, suprantu, masė, pajungus prie akumo, turi čia sukiojant mest kibirkštį, tai. Nežinau, kiek čia kamerai matysis, bet pažiūrim. Šitas kažkaip nelabai veikia. Prieš tai kitą pusę tikrinau, bus kad buvo gerai. Pažiūrim dar kartą. Čia jau kaip rikščiuoja, nes aš pataikiau. Žodžiu, žaibuoja, viskas čia gerai. Šitą pusę. O kitą pusę kažkaip nieks nevyksta. Kadangi rytę išmėginom, su ja viskas kaip ir gerai, tai lieka, kad kažkas negerai skriejikė su viena puse. Tai dabar pabandom išsiaiškinti, kuri pusė čia kažką ne tą daro. Su atsuktuvu turėčiau irgi galėti čia viską patrumpinti, tuos turėtų veikti. Čia nieks nevyksta. Šienos pusės žodžiu reikia apversti biškį šitą visą reikalą. Na va, turim kitą pusę čia. Pasijungiam sruves, žiūrim ar čia išeina, nu tiksliau ar kontaktas pas čia blogas ar kas. Jo, kaip ir štai duoda, tai reiškia pats kontaktas nekontaktuoja, nes dabar sukiojant, jis irgi turėtų tą patį daryti, bet nedaro. Tai ok, vieną kontaktą reiks sutvarkyti. Na ką, įsimetėm akumą, pasijungiam, pažiūrim ar starteris suka, na kaip mūsų misija. Pasižiūrėjau video YouTube'ai, tai čia turėtų raktelis dėtis įdegimas čia veikti, bet čia nieko nėra, tai kiek suprantu, čia pačioj subandėlginis jau jungiklis tą daro.
Ir pagal tą lemputę spėjau, kad čia reiškia degimas. Čia turim starterio knopkę. Turėtų būti laisvas čia. Žiūrim, ar čia ta knopkė veikia. Čia kažkokia samadėlkinė. O, veikia. Čia dar laidukų štų nejungiau, bet žiūrėjau, kad čia ateina plusus, kai jungia degimą. Čia neteina nieko. Galbūt jie pasijungia kartu su šitu. Tai žodžiu, tiksliai nežinau, kam šitie du yra reikalingi, bet principė čia, kad kai virštį paduotų, tai užtenka tiesiog pliusų. Tai nežinau, gal iš pradžių pajungsim tik tai pliusus, o čia kokiam apsukom gal, bet apsukų ten kaip ir nėra jokios tachometro, tai žodžiu. Žvakiu dabar irgi nesukau, reikia pažiūrėti, ar yra kibirkštis, tai jūs man ir pasakysit, ar jinai yra ar ne. Na tai turim kibirkštį, abiejose pusėse. Sukam tada, manau, žvakės atgal. Ir reikia supranti benzoną, nes kuro žarna tai... Supranti, biškį tokia nepajungta yra. Tai nežinau, jau čia tiesiog bakelį atsinešim su žurnale. Ir bandysim, pažiūrėsim, nuo staterio turi prisipumpuot. Na, tepalas, galim pažiūrėti, ar tepalo yra. Ai, palauk. Čia rimtai, čia tepalo matuokliai. Ta prasme, realiu laiku, kai matai, kiek tepalo yra. Gali būt, kad jau jisai kurs. Įsikūrė kaip niekur nieko ir užgeso, tai kaip nieko. Bet jo, dirba tai kaip sapnelis tas variklis. Absoliučiai, man atrodo, jis be pagalvių ir ten tokius pagalvis, žodžiu, vaikiškus. Ir visiškai nesijaučiu, kad dirba variklis, nes čia biškiai, mato, nu, mėgstasi, kuo susiko, aišku, šaltas, čia biškiai, aš čia sakės biškiai kokiam, tai gerai, turėtų kurtis. Tada, absoliučiai. Geras dar toksai bairiukas yra. Tepimas. Nu, skriejuko tepimas. Atsidaro dangtelis, susitepa. Irgi vandens pompa. Atsidaro dangtelis, susitepa. Čia irgi. Palauk, čia dvi vandens pompos ir man tik taip atrodo. Žodžiu. Bet ir tarnauja jau čia jos visą gyvenimą. Tai įpilsim. Ir tarnaus toliau, manau. Ankstesniam video rodžiau ten apie grandinių ypatumus, šito variklio dabar pakeitėm grandinės, bet problemėlės pusiau išsisprendė, pusiau išliko, tai prieš tai buvo klaidos kuro slėgio ir įsilbimo ten ir išmetimo velenėlių, žodžiu, nesutapimai, vanusų, tai visos klaidos dingo, viskas važiuoja, viskas ok, vienintelis dalykas užkūrus, jisai taip žodžiu, brum, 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 ir paskui jau liktai įsidirba, toks vos neužgesta. Kartais net neužsikuria, arba kartais užsikūrus užgesta. Tai toks įdomumas. Žodžiu, čia pasiknisom biškį, pastudijavom dalykus ir pasirodo kažkoks įdomus fenomenas čia įvykęs. Tai aukštos lygio kuros ir blyščia, kur dedasi. Jisai pradėjo leisti benziną, nes jį išėmus pastebėjom, kad benzo kvapas kažkoks yra. Ir kitas dalykas, čia yra tepimo taškas kumšteliui. Va šitam vat. Ir tas tepimo taškas panašu, kad tepalo neatneša.
Nes vienas dalykas, tai čia viskas absoliučiai sausa ir tas guoliukas čia gerai, aišku, kad nieks nesubirėjo ir nesusidrožė labai. Absoliučiai jokios informacijos internete nėra, kad aplamai su tokiu panašiu gedimu ir kad čia, žodžiu, kažkas su tais siurbliais darytųsi. Tai nežinau, ar čia toks vienetinis variantas, ar tiesiog nieks nesidalina ypatumais. Dar pakeisim taip pat šitus naujus varžtus, kur darinėja vanusus tiesiog profilaktiškai, nu, to prasme keičiam grandinės, nekeitėm, nes viskas jis kaip ir okei, jie veikia, tai tie vanusai veikia, bet dabar, kai čia tiek tokių klaustukų, tai tiesiog pakeisim, taip pat aišku pažiūrėsim, ar čia kaklų nepradėjo velt, ar jie gavo tepimo, nes tai jau svarbiausia vėrinėlis, kad gautų, ir kodėl netėjo iki šito kumštelio tepalas. Čia kažkokia įdomesnė problemėlė. Turim čia tokį A90 ir įdomus dalykai. Nusiėmiau čia pagalvę, kad tiesiog pareguliuot vairą, nes blogai padėtis buvo padaryta. Ir radau, kad čia va toks, supranti, įdėtas airbagas, kuris yra ne airbagas. Nes nukirpti laidukai buvo ten pagalvės šitai va. Faktas, kad jisai bluetooth'u neveikia. Lemputį nedegė pagalvių, tai radau paskui, kad ten varžos sudėtos tiesiog ant tų nukirptų laidų. Ir žodžiu, tai kaip atskirt. Vienas dalykas, tai jau neina įspaust. Jisai žiauriai kietas yra. Vat originalus, tas toksai va tikrasis, tai va kai matosi nespaudžiant tos vietos ties, kur jisai plyštų, jeigu suprasme šaltų. Šiaip, nu, minkštas jisai. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, galima su multimetru pasimatuoti, ar čia varžas. Aišku, galima į vidų sudėti varžas, jeigu esi labai mandras hakeris ir čiteris ir panašiai. Bet, žodžiu, čia irgi matau varžas, tai šitas elementas yra negyvas. Aišku, net tokiu atveju neverta šito elemento dėti į vidų, nebent nori apgauti kažką. Tai vat, jeigu kam reikia blank airbago, tai sakykit, bet žodžiu, jisai tiesiog dėl vaizdo. Ir jo, tai sumetėm viską dabar, viskas veikia. Kitas dalykas, dar įdėjau šitą pagalvę ir jinai taip tabaluoja, visaip ten iš apačios, žodžiu, kliba. Galvoju, kas čia yra. Pasirodo, čia, žodžiu, kažkas tai mėgau galvą daužyti tą pagalvę arba labai mėgau signalinti grubiai. Tai šitas metaliukas, skardelį yra išsilankščius. Labiau gal buvo išsilankščius ir tas palaidumas atsirado, reiškia, šitos vietos, va šita vieta, šitai vat apskritimai ir šičia vat viršus remiasi į pačią pagalvę ir ją, taip prasme, įveržia, kad jinai neklibėtų ir jo. Tai jeigu čia stipriai trenki, pavyzdžiui, ar panašiai, tai tada gali įlinkt į ten, į vidų. Tada gaunasi, kad tabaluoja pagalvė. Tai vat, tokie dalykai renkam atgal ir bus viskas ledis. Na ir jeigu dar kas nežinot ar kam įdomu, tai kaip išsiima pagalvė, čia, aišku, kiekvienų mašinų skirtingai, bet čia vat yra padaryti tokį plyšimai biškiai. Kiši čia atsuktuvėlį ir tada ten, kaip matom, mūsų atsuktuvas lenda ir atsiriamėsi į tą blitukę. Ta blitukė nustumė, reiškia, atsifiksuoja kabliukas, tai taip iš abiejų pusių ir išsiima. Šitos beje airbagų fiškės irgi jas negali lupt. Yra fiksatoriai čia, kuriuos gali labai smagiai sulaužyti, tada reiks tų laidukų. Tai tas fiksatorius atsikabina va tai vat, čiukšti. Ir tada galima jau fiškę numauti. Lygiai taip pat užmaunant, irgi užmaunam ir tada šitą užspaudžiam pačioj pabaigoj. Turim tokią problemėlę E90, kad neveikia vairuotojos pusės šildymas. Jungi, biškį palaukia ir jinai išsijungia. Nesvarbu, kuri padėtis, kartais net neduoda antrą kartą jungti, degimą reikia perjungti, o su keleivio viskas yra ok. Tai bandėm pakeisti moduliukus su posėdynėm, kur yra. Va šitos vat dėžutės, kur atsakingas už šildymą yra. Su kita puse, čia vat šios paprasčiausios sėdynės be jokių elektrų, tai štai toks mažiukas. Bet nieks nepasikeitė, vis tiek ten tavo sudega lemputė ir užgesta. Dėl pačio valdymo, nežinau, gal ir gali būti jisai dar blogas, bet aš kaip nelabai noriu tikėti. Nu, dėl to mygtuko. Nes, pavyzdžiui, jeigu atjungi moduliukus, tuos tiksliau atjungi nuo moduliukų elementus šildymo, tada įjungi ir neatsijungi. Tai arba sėdynės elementai užtrumpinė, nu, tipo toks mano, sakyčiau, spėjimas, arba ten FRM'as, nežinau, nes liktais iš FRM modulių eina šildymo dalykai. Tai, žodžiu, šiaip matavausi varžas, būtent čia, kur eina ta šildymo dalykai visi.
Tai. O čia, pavyzdžiui, yra du laidukai ateina, man atrodo, į vieną elementą. Tada ši čia eina trys laidukai, manau, du į kitą elementą ir vienas dar kažkas, galbūt temperatūrinis sensorius, nes vis tiek turėtų temperatūrą būti ir čia tiesiog eina į tą moduliuką. Tai matausi šitas varžas elementų šildymo, tai kaip ir viskas ok, tik tai nežinau, ar tiksliai dėl trečio laido, kas yra. Tai trečio laido to, nu kaip trečio, žodžiu. Varžas šiek tiek vos skyrėsi, bet ten labai minimaliai ir nežinau dabar, ar čia gali būti dėl to ar ne. Tai tiesiog bandysim sumainyti sėdinės. Kadangi jau moduliukus bandėm sumainyti nepadėjo, tai visas sėdinės tiesiog pasijungti ir pažiūrėti, ar apsikeičia veikimas. Jeigu apsikeičia, tai kaip ir viskas aišku, su elementais yra problema. Arba dar gali būti su laidynu šito sėdynių. Tai reikės, aišku, man išimtų, jeigu ką, tada pasižiūrėti dar laidyną prieš tai. Varžas tiesiog ar nėra kažkur tai pabėgus. Tai įmetim vairuotojo sėdynę pas keleivį. Dabar čia šiaip pamačiau, kad biški kontaktas vienas toks ne vietoj, jisai yra. Žodžiu, jisai yra sulinkęs ir persirikęs į kitą pusę. Ir čia puikiai matosi. Nes šiaip jo, keleivio pajungus vis tiek neveikia. Bandom patiesim kontaktą. Nežinau, ar čia specialiai jisai buvo toks padarytas, ar čia kažkaip įvyko taip netyčia. Atlenkėm kontaktą, pajungėm į vietą. Žiūrim, kas čia vyksta. Na ir neišjungia. Bandom pasišildyti, pajaust, ar vyksta šilimas ar ne. Na jo, šyla. Nu okei, fixed. Nežinau, kaip tas kontaktas ten užlinko, bet visai geras fixas. Sudėjom atgal viską ir viskas veikia. Tai žodžiu, tokios ir bėdos. Aišku, čia turbūt geriausias atvejis ir visi, kas žiūri, kam taip yra, tai bus kažkoks kitoks atvejis. Nes būna sėdynėse elementai užtrumpina ir panašiai ten dalykai visokiai. Tai galima atsijungus tos laidukus, kaip rodžiau prieš tai, pasimatot varžas, tiesiog keleivio ir vairuotojo palygint, kaip skiriasi, nesiskiria. Jeigu stipriai skiriasi, tai reiškia užsitrumpinęs elementas. Arba dėžutės tas posėdinė, tik tai susvapint. Ir jeigu mygtukas, tai atjungus modulius nuo sėdinių, tiksliau užtraukus iš tų modulių elementų fiškutės, kai jungiant šito tiesiog dega ir tipo šildo. Tai jeigu mygtukas galbūt taip nebūtų, nežinau.